Dokumentinis filmas Liepsnojanti jūra yra nominuotas Oscarui geriausio dokumentinio filmo kategorijoje. Jisai laimėjo prestižinį Berlyno kino festivalį, taip pat yra pripažintas geriausio Europos dokumentinių filmų. Aišku, lengviausia būtų tiesiog pasakyti, kad štai žymus režisierius kalba pabėgėlių tema ir turime visus apdovanojimus. Bet šiuo atveju, mano manimu, tai būtų kažkuria prasme melas, arba tai būtų tiesiog viena iš daugybės priežasčių, kodėl šis filmas iš tikro yra ypatingas. Tai labai, labai kitoks filmas, mums tokia jau įprasta, manau, ir dažnai mūsų nebejaudinančia pabėgėlių tema. Nes režisierius sugebėjo šią temą priartinti prie mūsų. Jisai kalba ir žvelgia į mus, europiečius, žvelgiančius į pabėgėlių krizę. Labai paprastai, be jokių iš ankstinių nuostatų, be jokių apibendrinančių išvadų, jisai tampa savotišku veidrodžiu. Kiekvienam, manau, kad kiekvienam iš mūsų. Kaip mes, visiškai iš tikro nekeisdami savo kasdienio gyvenimo, toliau spręsdami savo paprastas, o kartais sudėtingas problemas, labai paprastai įsidėjom visą pabėgėlių krizę kažkur šalia į savo gyvenimą ir tiesiog stebėm ją šalia, nebejausdami nieko. Iš tikro labai įdomu suprasti, kodėl režisierius pasirinko šią temą, labai pavojingą temą, labai lengvai pasiduodančią manipuliacijom. Atsakydamas į vieną klausimą, jis labai gražiai pasakė. Lampedusa yra žvejų sala. Joje gyvena daugelį šimtų metų žmonės užsiema žvejybą. O žvejai iš jūros priema viską, ką jinai jam dovanoja. Kol mes visi ieškome, vertiname politinius, ekonominius, socialinius, kokius tik tai nori kriterijus, bandydami atsakyti savo, kokie yra mūsų, kiekvieno mūsų valstybių, gal galia visos Europos Sąjungos, nežinau, pasaulio pozicija šios situacijos atveju, tos mažos salos gyventojai šį klausimą atsako labai labai paprastai. Todėl labai kviečiu visus nuo vasario 24 dienos ateiti į Lietuvos kino sales ir pažiūrėti šį filmą ir atsakyti kiekvienam savo, pačiam į klausimą, kokia yra mano pozicija. Ne pabėgėlių, o mūsų visos žmonijos krizės situacijoje.